Brangūs mažeikiečiai ir miesto svečiai, kviečiame visus į nuotykį. Spalio 26 dieną Mažeikių kultūros centre vyks palaiminimų šeštadienis. Tai šventė, kuri ritasi per visą Žemaitiją šiais metais didžiuosiuose miestuose staptelėdama ir džiugindama žmonės. Visus kviečiame atvykti ir patirti tikėjimo bendrystės ir vilties impulsus, tuos išgyvenimus, kurių taip reikia mūsų tėviniai Lietuvai, mums asmeniškai ir aišku mums kaip bendruomeniai. Taigi palaiminimų šeštadienis, tebūna jums visiems brangieji naujas išgyvenimas, įkvėpimas ir kviečiame visus atvykti, pabūti ir pasidžiaugti. Esame viena šeima. Tebūna tai patirta šios šventės metu. Kviečiame jūs, brangieji Mažeikių, spalio 26 dieną Mažeikių kultūros centrą. 1 valandą prasideda programa. Būkite palaiminti.